Laidą remia Meistro namai. Labai beveik susipykom, bet dabar 6 yra nuo 19. O jūs vėl bus girdyti, ką mes šnekam. Viską jūs matot. Sveiki ir ačiū už žemimą. Šiandien mūsų svečias yra Vladimiras Laučius. Labas, Vladai. Labas. Kaip man tave pristatyti? Nu, vos nepasakiau žurnalistas, bet žinai, šiais laikais, kaip ir visais laikais Lietuvoje, tai būtų pejoratyvas. Galima ir kaip žurnalistas, galima kaip... Apžvalgininkas gal yra. Rytų Europos studijų centro analitikas. A, koks tu gudrus. Išeitis tokia. Ponios ir ponai, mūsų studijoje Lietuvos Deep State'o vienas giliausių mastermindų ir pilkasis kardinolas Vladas Laučius dabar geriau? Puikiai. Gerai. Pradėsim nuo lengvų klausimų ir jie sunkės. Pirmas. Kam tau dvi katės dar su kryžiuočio uniformom? Ir kodėl tu jas ten flešini vis laik internete? Na, aš turiu pasakyti, baisesnė dalykai iš tikrųjų yra ne dvi, o trys. Trys. Okay. Rimtai trys. Ir visos Siamo. Tikrai trys, visos yra taip, senosios Siamo veislės, taip. Kurį vadinama Tailando arba Tajų. Taip. Yra naujoji Siamo, tokios kudūtės tokios, kurios dažniau turbūt yra įsivaizduojamos, kai kalbam apie Siamo katės, bet yra būtent senoji Siamo veislė, kuri budistų vienuoliai sugalvojo tokią veislę, atsirado viduramžiais budistų vienuolynuose Tailande, buvo ten auginamos, labai pagarbiai buvo jas žiūrima. Šiaip tai jos visiškai beprotiškos, nežinau, kodėl vienuoliam taip išėjo. Bet taip, yra nebe dvi. Na gerai, šitą klausimą vargais negalais atsakėjai. Dabar tu pasakyk, kur tu dalinės nešiojo? Tu tai tam matomas kanale, tai tam kanale. Tugi esi seniai asociuojamas su Delfiu. Tu kažkurio metu vadovavai LRT, ten... Po to išėjai kažkaip ir dabar tu tai 15 minučių, tai Alfui tavo straipsnė yra, kur tu iš tikrųjų esi? Na, LRT tai labai seni laikai. Mhm. Taip, Delfyje aš buvau nuo 2008 metų, bet šiemet balandį iš ten išėjau. Taip. Ir dabar rašau komentarus 15 min portalui. Bet tengi yra dugnas. Ten kalbinių požiūrių, kalbajobų, paplitimo požiūrių redaktorių, ten yra blogiausias portalas Lietuvoje. Inkorporė su žmonėm, kas yra tas pat. Kodėl? Aš prašau, Tomai Baldžiakai nepyk, bet nu, už tiesą nepykstama. Nu taip yra pagal faktą. Nesusidūriau su tokiomis problemomis. Nei ten, nei kur nors kitur. Nu gal ten pasikeitė laikai, aš matėjau, na bet vėliai nematė. O kaip tau šiaip portalo lygis yra Lietuvoje? Na, aš niekada nekalbėčiau apie mūsų žiniasklaidos lygį, portalo lygį, nekalbėdamas kartu ir apie visuomenę. Turbūt ir jos lygį taip pat. Kodėl? Tad, kad tai, jeigu mes kalbam apie komercinius, žinoma, pirmiausia, portalus, taip, bet, nors bet. Jeigu apie visuomeninius, tai irgi galima kalbėti ir apie visuomenę, reikėtų kalbėti, jeigu jie visuomeniniai. Ten, ten ir ten dirba tie patys žmonės. Todėl, kad vartotojai yra visuomenė. Na, taip, taip. Ir jie yra tokie, kokių visuomenė nori. Taip. Kokių labiausiai nori, nes kitaip jie turbūt neegzistuotų, jeigu būtų tokie, kokių labai nenori visuomenė. Tai visi klausimai apie mūsų žiniasklaidą, tai yra pirmiausia klausimai apie mūsų visuomenę. Lygis, na, yra visko, kaip ir visuomeniai. Yra žmonių ir tekstų, kurie kelia šypseną arba tiesiog neužkliūvo žvilgsnis. Mhm. Ir yra tokių, kurie įdomus, nebūtinai man įdomus arba nebūtinai tau bus įdomus, bet aš tikiu, kad yra žmonių, kuriems tai atrodys svarbu ir įdomu. A tau būna, kad tavo tekstą, tu priduodi tekstą 15 min ar bet kur kitur, ir koks nors žodis, kurio tu neakcentavai jį įkursyvindamas, nes mes žinom, kad įkursyvinimas yra pirmiausia akcentavimas žodžio sakinėje, kad būtent ant jo dedamas skirtis. O kažkas toje redakcijoje įkursyvino, nes kažkokiam debilui toje redakcijoje pasirodė, kad tai ta žodis nelietuviškas, nors tai seniai lietuviškas žodis. Tau tai būna, ar tu tolerantiškas tam? Arba taip nėra buvę, arba tolerantiškas ir nepastebėjau. Mhm. Negai. Galbūt yra, bet tikrai dabar neprisiminsiu. Kažkada seniai, bet ne ten, kur tu sakai, kad yra lietuvių kalbos problemų, kitose kažkuriuose portaluose. Okay. Vladai, tu vis dar nuosaikus trampistas ar tu pasikeitėsis? Nu, aš atsiprašau, aš nesakau, kad tu, aš truputį jokiais, aš nesakau, kad tu buvai trampistas, bet tu buvai iš tų, kurie sakė, kad Trumpas nebus taip blogai. Ir tu kažkuriuo apimtim ir buvai teisus. Ką tu šiandien gali pasakyti apie tai? Na, šiandien galiu pasakyti, kad ir Bidenas nėra taip blogai. Jo. Nors tai nėra labai gerai, no. Kaip ir Trumpas, ar galima labai daug ką pasakyti apie jį ir... Nogi. Ir ypač jo viceprezidentė. Kamala Harris. Kuri, tikėkimės, niekada jo nepakeis prezidento poste, jam dėl kokių nors priežasčių nebegalinti eiti pareigų.
tai tikrai būtų jau bėda. Jau ko gero jau ir Trumpas galėtų būti geriau daugeliu atžvilgių negu ji. Bet, na, čia mes jau tokius juodokus scenarius svarstom. Apie mes aš turėjau prieš tai klausimų apšilimui, dabar mes jau rimtai pradėjom kalbėti, kaip tu pastebėjai. Aš apskritai niekada nebuvau, niekada nedžiugino manęs Trumpas, švelniai tariant, ir niekada nekėlė tokių minčių, kad viskas pasaulio pabaiga, jau mes dabar neišgyvensim, čia visiškai prorusiškas kandidatas, bla bla. Tai va, aš būtent tą pastarojo aspektą tave ir pabrėžiau. Taip, tu buvai vis laik tas blaiviai bandantis kalbėti, garbė tau. Kai Trumpas laimėjo primaries, ar tai buvo arti pergalės, aš tada atsimenu, parašiau Delfiją kaip tai komentarą apie tai, kad mes turim vėlgi visuomenės atspindį Amerikos ir reikėtų labai turbūt klausimų rimtų kelt, kas vyksta tokioje visuomenėje, kurios lyderių tampa toks žmogus ir jai labai patinka. Tai čia buvo vienas turbūt mano tokių griežčiausių, o emociškai gal net ir pikčiausių komentarų apie Trumpą, jam dar netapus prezidentu. Na, o vėliau, kai aš pamačiau tą bangą, kad čia viskas, čia tragedija, blogiau būt negali. Kodėl negali? Gali. Tikrai gali. Amerikai galima rasti ir jos politikoje, ir jos visuomenėje dalykų, kurie nikiek negeresni, o galbūt kai kuriais atžvilgiais dar ir blogesni. Todėl, na, tas demonizavimas personažo, kuris tikrai nekelia simpatijų turbūt daug kam ir pagristai, bet tas demonizavimas, na, man dar labiau nepatiko už patį Trumpą. Todėl buvo periodas, kai aš tikrai, na, labiau, tiksliau, kritiškiau žiūrėjau ne į jį ir tuos, kurie jį palaiko, bet kaip tik į tuos, kurie iš to daro savo eilinį kryžiaus karą, eilinį ideologinį priešą. O kaip tu manai, Trumpas buvo pasekmė visuomenės įkaitimo dėl to pelnyti ar nepelnytamą įvanojimo leftizmo, išprotėjimo, moterų teisių gynimo laukė, tas agresyvusis feminizmas. Visa tai, ką mes dabar pakišam po leftizmo rūbų ir galbūt yra šansų, kad Trumpas buvo tik tai kaip reakcija į tą beprotybę, kurį ateina iš tos politkorektinės pusės. Taip, ir aš apskritai matyčiau daug panašumų, niekada nebūna tie panašumai absoliutus, ten ar tie 100%, šiokių tokių elementų, kurie leidžia kalbėti apie panašumus tarp to, kas vyko tarpukario Europoje ir to, kas vyksta dabar vakaruose. Kai išrenkami tokie politikai kaip Trumpas, kai daug balsų laimina, neseniai vyko rinkimai Niderlanduose, kurios laimėjusi partija taip pat gali būti turbūt priskiriama prie na, tai pačiai kategorijai, kaip ir Trumpas, arba įvairios kraštutinės dešinės, bet tai tikrai nėra alternatyva Vokietijai vis dėlto Niderlandų tie kraštutiniai dešiniai vadinami, bet viso Europoje ir Amerikoje. Bent jau pasmerkė Rusijos invaziją, bent dominaliai, kiek žinau. Taip, na, jie dėl Rusijos turi šiokių tokių problemų, kaip ir daugelis tų kraštutinių dešiniųjų, dėl Ukrainos, dėl ginkluotės Ukrainai, ne todėl, kad jiems nepatiktų Ukraina, bet todėl, kad jie sako, kad mes patys nelabai turim, ką daugiau duoti, lėktuvų nelabai galim sau leisti, F-35 ar kokių skirti, ar F-16 Ukrainai, nes patiems reikia jo. Na taip. Tai visa tai yra, bet na, iš tikrųjų, aš noriu pasakyti, kad tos partijos, aš dabar nekalbu apie visiškai tokias jau atsilupusias kaip alternatyvos Vokietijai, kai kurie politikai ir rinkėjai. Bet ta vadinama... Arba tas Slovakijos prietranka premjeras, kuris atsinešė Che Guevaros portretą demonstratyvį savo kabinetą ir išplatino Twitter'e. Na, daug tokių Argentinos prezidento rinkimus irgi įdomus laimėjo personažas. Tai visa šita banga, tai šiek tiek primena tai, kas vyko tarpukario Europoje, kai buvo reaguojama į komunizmo bangą, kai atsirado Sovietų Sąjunga, Europoje atsirado labai daug jos mylėtojų, kurie manė, kad štai ši valstybė neša šviesą ir laimę viso pasaulio žmonijai. Tokių tikinčių tikrai buvo daug ir tarp vakarų intelektualų, ir žinoma, tarp politikų. Ir buvo galima netgi suprasti. Nu, jie, to žmonės, kurie nebuvo niekada tenai. Herbertas Valsas, aišku, tai buvo dar prieš pirmą pasaulinį karą. Suprasti taip galima. Jau po. Suprasti galima. Bet reakcija į visą šitą bangą irgi buvo na, fašistinė daugelyje šalių ir Italijoje, ir Ispanijoje, na, ir vėliau tai, kas Vokietijoje, tai jau kraštutinis ir baisiausias atvejis, kas išsirutuliojo. Tai pirmiausia buvo reakcija į reiškinius, kurie savaime irgi toli gražu nebuvo geri, na, kokie nors nereikšmingi, tai irgi kilo baisus dalykai. Ir galų gale tas nacijų ateimo į valdžią išvakarės, tai iš esmės dviejų baubų Vokietijoje prieš komunistų ir nacijų.
Tai iš esmės dabar nori to ar nenori, tu nupiešiai tokį patį armagedoninį vaizdą, kuris išsirutuliojo iš to, apie ką tu dabar kalbi. Jis truputį geresnis dabar negu tada. Taip, dar truputį palauk. O to neatrodo, kad tai, ką mes dabar šitos, nu, vadinkim, klaunus, kurie pateko iki aukščiausių valdžios ešalonų, kad jie to nebūtų padarę, jeigu ne soctinklai, kas yra didžiulis faktorius. Taip. Mes labai linkę nuvertinti tą politiką, kuri vykdoma dabar, tiksliau nuvertinti tai, kas ją lėmė, kalbant apie soctinklus, apie žiniasklaidą, apskritai, kokia yra dabar. Ir netgi tai, kas vyko vakarų politikoje, tos permainos, kurios vyko nuo 70-ojo dešimtmečio praėjusio amžiaus maždaug, taip pat yra labai smarkiai susijusios su pokyčiai žiniasklaidoje. Tada atsirado televizija ir atsirado televizinė politika, televiziniai politikai, televizinė kultūra. Apie tai daug rašė komunikacijos teoretikas Neilas Postmanas, kuris man tikrai yra autoritetas šiuo klausimus, labai įtikinamai aprašo, kaip televizija atėjusi į kiekvieno žmogaus namus 7-8 dešimtmečiais. Labai smarkiai pakeitė visą politikos vaizdą Amerikoje. Na, iš esmės jį pablogino. Kaip ir dabar internetas ir socialiniai tinklai tai padarė. O mes galim pasistengti būti objektyvus ir pamatyti tiek to meto televizijoje, tiek šio meto soctinkluose ir ką nors teigiamo. Pavyzdžiui, šiais laikais žymiai lengviau apsiginti, kai tu esi išmeižiamas ir juodinamas, nes jeigu tu turi ten keliasdešimt ar kelis, nu, kad ir kelis šimtus sekėjų, tu gali parašyti, kad ne, tas dalykas, apie kurį mane, kurį apie mane parašė, arba Delfis, arba Panorama nėra taip ir taip, ir tai gali būti platinama. Tai prasme, čia geras aspektas, esu tiks. Nu, tai čia toks geras aspektas, sakome, lengviau apsiginti, bet lengviau ir būti apjuodintam. Tai, tai čia mes tokią pasaką be galo turėsim. Nu, matai, džiaugsimės to, kad galim... Tarkim, kalbant apie kokį nors portalą ar LRT televiziją, jie visada turėjo tą tribūną. O tu, iki pat kokių ten 10-11 metų, kai atsirado Facebookas visa gale, neturėjai jokios tribūnos, aš patai kalbu. Na, tas tribūnos turėjimas ar neturėjimas, ar tu tai įsivaizduoji kaip tokį gėrį tiesiog, valio, kad tai atsirado? Aš tiesiog stengiuosi išvelgti ir teigiamą dalyką. Paieškojus galima rasti ir teigiamą, tikrai neneiksiu šito. Ir čia be ironijos sakau, taip, galima tą rasti, bet sudėjus teigiamus ir neigiamus, aš vis tik tai kaip... ganėtinai konservatyvus žmogus, daugiau čia matyčiau neigiamą. Jeigu mes kalbam apie politikos kokybę, yra dalykų, kur taip, tikrai galbūt daugiau tokių būtinių lygių ar arti jo, tų teigiamų galima rasti, bet jeigu kalbam apie nacionalinę politiką ir apie visuomenę apskritai, tai ko gero į blogą veikiau, nei gerą. Sosiklai yra tai, kur žmonės, kurie linkia į kritinį mąstymą, priima argumentus ir būrėsi į burbulus, o žmonės, kurie nelinkia į kritinį mąstymą, būrėsi irgi į burbulus, tik tai tam, kad reverberuotų vieni kitų nesąmonės ir jokių būdų neįsileistų protingų minčių. Na, nelengva rasti tokių burbulų, kuriuose žmonės tikrai priima kritinį mąstymą. Mm. Tugi pats esi įkūręs apie 20 Facebook grupių, nešėkau jų, jau patikėjai, ne. O tu apsilankai kartais tos antrosios Lietuvos klidesiuose? For fun. Pasižiūrėt, ką rašo ten kokia nors Vasiliauskaitė ar ten kita Vasiliauskaitė. Na, iš tokių linksmesnių dalykų aš daug ką pamatau tavo žiūrėdamas įrašus. Aš labai apmažinau, tai vis dėlto gaila sveikatos. Bet tikrai tokių ryškesnių personažų pamatau pasižiūrėjęs tavo sieną arba įrašą pamatęs raute, tai taip, tai daro įspūdį. Bet aš nesureikšminčiau kurios nors vienos pusės. Nes kai tu matai visišką nesąmonę, kaip sakai, antrosios Lietuvos, taip, socialiniuose tinkluose, dar kažkur, na, tai suprantama, o ko ten tikėtis labai daug. Bet kai tu matai pirmosios, kuri pretenduoja intelektualumą, ne ką mažesnės nesąmonės, tai čia jau kur kas didesnė tai problema. Tai aš labai gerai, aš čia pasirašiau vėliau, bet kadangi jau dabar prašnekom, tai aš to pateiksiu pavyzdį ir aptarsim su tim. Visai neseniai, čia vakar ar užvakar, mes su tim laidą išleidžiam truputį vėliau negu rašom. Žodžiu, Vytautas Tomas Raskevičius, ar Tomas Vytautas, aš atsiprašau, painio. Nu, Raskevičius. Tomas Vytautas. Tomas Vytautas, jo. Ten buvo debatai Jakilaičio laido ir ten buvo Vilija Aleknaitė Bramikinė. Ir Tomas Vytautas sako, tas faktas, kad jis turi biologinį sūnų, atsiprašau, gal ten dukra vaiką, nuo vienos iš dviejų moterų, kurios yra kartu ir jie trise laiko save šeima, o Vilija Abramikinė, Aleknaitė, ji labai mandagiai beje ir su šypsena pasakė, kad tai nėra šeima. Ir ten kilo šaršalas, Raskevičius supyko, nes jis laiko tą jų vieni šeimą, tuos trys žmonės,
O Vilija aiškiai turėjo menį tą siaurą šeimos apibrėžimą, tą, vadinkim, tradicinį, nu, kaip beskambėtų tas, kai yra pora vyriškos lyties ir moteriškos lyties ir jų sąjungoje yra gimęs jų kraujo kūdikis, ta prasme, vyro sėkla, moters, kiti prietaisai. Ir čia buvo tas atvejis, kai aš šitoje vietoje visiškai nesuprantu, kodėl Tomas Raskevičius įjungė buldozerinį kaimo ura liberalą ir jis netgi šaukiant gana mandagiai ir su šypsena kalbėjusios Abramikienės, kad jūs čia man nepaaiškinsit, kas yra šeima. Čia aš nustatau maždaug, kas yra šeima. Ir čia būtų tai, ką tu ką tik pasakei, kad ta pirmoji Lietuvo, čiagi mūsų elitas yra, Seimo, elgiasi iš esmės lygiai taip pat, kaip elgiasi gražulis, tik iš kitos pusės. Toks pat durnumas. Aš taip vertinu, ką tu galvoji apie tai? Aš apskritai apie tai linkęs daug negalvoti esu, nes nu, turi savo argumentų turbūt abie pusės šitam amžinam ginčia, bet pas ginčas, man atrodo, na, nėra pats įdomiausias ir vertingiausias dalykas, kokį mes galime pamatyti ir išgirsti, nes, na kaip, šeimos struktūra, visuomenė struktūra ir šeima joje apskritai buvo toks visais laikais dalykas tradicinės religijos apibrėžiamas, nustatomas, tradicinės moralės, bendruomenės moralės ir nekildavo ginčių. Ar tai yra gerai ar blogai kitas klausimas, bet na, tokių ginčių nebuvo. Kaip ir visiems visada buvo aišku, kas yra šeima ir kas yra žmogus, kuris kažkokius vėjus kalba, pareikšdamas, kad ne, aš matau kitaip. Na, tai jeigu jis taip kitaip mato, tai čia būdavo visada tik tai jo keistumo ar klaidos įrodymas. Na, dabar šiais laikais, kai ir tai tapo diskusijų objektu ir galima dėl to ginčytis be galo be krašto, na, mes ir ginčiamės. Tai tiesiog yra du variantai. Arba visuomenė sutarė dėl tokių dalykų ir prie jų nebegrįžta ir na, gyvena savo ramiai dėl to nekariaudama vadinamųjų culture wars. Arba, kaip dabar liberalioj visuomeniai, mes diena iš dienos, metai iš metų, jau dešimtmečius ištisai per televiziją žiūrim laidas, kuriuose ginčiamasi dėl to, kas yra šeima, kas ten, ką ten konstitucija pasakė ar nepasakė apie šeimą, kas negali būti laikoma. Na, tiesiog mes žaidžiam šitą žaidimą. Bet šiuo atveju aš noriu pabrėžti tą aspektą šito pavyzdžio, kad tiek Tomas, tiek Vilija, būdami tą pirmoji Lietuva, turėdami rodyti pavyzdį. Ir abu būdami, be jokios abejonės, geri žmonės, norintys Lietuvai, gero, jie nesusitarė dėl elementaraus dalyko. Vienas turiu menį, kad tai yra šeima plačiaja prasme, kad čia ir močiutė, ir gal net katinas sėdintis ant savo. Ir tai yra namų ūkis, ir tai yra tam tikra prasme irgi šeima. O Vilijai neužtenka žodynų išaiškinti, kad jinai turiu menį santoką, tą santokinį šeimos aspektą. Ir vyksta betvarkė, vyksta tai, ką žiūrintis ten antrosios Lietuvos žmonės siunta ir sako, kad čia jau genocidas, žinai. Ir kalti tai yra jie abu. Ir Tomas mano galvo dar kaltesnis, nes Vilija kažkiek jinai daugiau išaiškino tą dalyką. Ir pas Tomą ant sienos, ten atėjusi Govedą jo šalininkų, rašė komentarus, kur nu, vos nekviečiama ketvirčiuoti ir apmėdėti akmenimis. O kas turi nuspręsti, kas yra šeima? Apskritai, kieno tai yra prerogatyva? Ir jeigu mes nusprendžiam liberalioje visuomenėje, kad to negali žmogui primesti nei religija, bažnyčia, nes jie atskirta nuo valstybės. Valstybė to irgi neturėtų primetinėti drastiškai buldozeriniu būdu neatsiklaususi visuomenės. Ir štai mes atsiklausėme visuomenės jau daugybę metų. Visuomenė vis dėlto dauguma laikosi tradicinių pažiūrų ir yra mažuma, kuri laikosi vadinamųjų netradicinių pažiūrų ir tai, kas turėtų būti šeima. Na štai turim tokią situaciją. Mes sakom, kad dauguma turi lemti, bet kartu mes sakom, kad turime gerbti mažumos nuomonę. Bet mes turim... Kai mes mažumai sakom, ne, jūs dabar šnekat nesąmonės, jūs sako, jeigu jūs man taip sakot, jūs manęs negerbėte tai. Mano gyvenimą ir mano įsitikinimu. Ir mes sukamės tame uždarame rate dešimtmečius. Ir jeigu ta mūsų mažuma yra ne... Jeigu ta mūsų šviesioji mažuma yra tiesiog kaimo ura liberalai, mes turim tą patį gražulį tik tai kitoj spektro pusėje. Tas pat šūdas, atsiprašau, tik kitoj rankai. Kalbant apie... Bet kodėl tu manai, kad kaimo yra liberalai? Na, tiesiog žmonės turi, aš pavyzdžiui, gerbiu kaip politikus ir Tomą Raskevičių ir Viliją Aleknaitę. Jų argumentai dažnai tikrai yra... Aš ką tik pasakiau, kad aš juos irgi vertinu teigimą. Jie tikrai nori gero ir jie geri žmonės yra. Bet jie yra geras pavyzdys, kaip kartais jiems pritrūksta žodyno ar noro susišnekėti.
ir gaunam kažkokį siaubą, kažkokį politinį spektaklį, kažkokį Monty Python gaunam. Vienas kalba apie šeimą plačiąją prasme, kad jo ir močiutė yra šeima, ir jis teisus, o kita kalba apie šeimą kaip apie santuoką, vyro ir moters sąjungą, iš ko atsiranda vaikai. Ir ta Tomo Raskevičiaus atveju, ta trečioji moteris, kuri nebuvo biologinė, jinai nėra tuo požiūriu šeima, bet jinai yra šeima tuo požiūriu, kad jinai vienoje hebroje po vienu stogu. Ar aš neaiškiai kalbu? Ne, tu kalbėjai aiškiai, gal aš jau, žinok, per senas jaučiu. Tu jau per senas. Taip, tokiam... Atneškit jam jaunystės eliksyro. A, Fanta. Turim reklaminę pauzę, pareklamuosi geltoną vyną iš Kalifornijos. Gerai. Tai supranti, kas darosi. Tu supranti, kokie mes gyvenam, kokiais laikais. Mūsų laikais tai nebuvo. Nesąmonė, taip. Taip, mūsų laikais mes keldavomės, bėgdavom cross, aš niekad nebėgdavau, nesikeldavom. Nu, kartais tik nu. Būdavo taip, kad prasideda diena nuo to, kad tu pradedi galvoti, kas yra šeima. Mhm. O tad vakar Anas sakė taip, už vakar Anas sakė kitaip. O kaip yra iš tikrųjų? Nekildavo tokių klausimų kažkaip? Žiūrėk, čia tas ginčas, kur ir viena ir kita pusė tarsi turi... Nu, vieni sako, žiūrėkit, jeigu šeima, jūs esat jau trise, Menaša tuo, šiaip jau čia klasikis. Tai tada, kitas iki gal jūs užsimanysit, kad jūs ir jūsų katinas yra irgi šeima, arba net dar blogiau vyras ir žmona. Tai galima prileisti tokią galimybę, kad tai kažkada žmonėjai prie to prieis. Bet šiandien mes pasikinkę sveiką protą matom, kad tai nesąmonė. Mano katinas jaučiasi šeimos narys. Taip, to šeimos plačiaja prasme. Namų ūkio taip. Hebros. Taip, taip. Aš turėjau ginčą su Liudviku Andriuliu, aš tikrai gerbiu kaip protingas žmogus su gera argumentacija ir aš jam pamėtėjau tą argumentą, kad o kas jeigu žmogus sumanys, kad jo žmona yra sliekas, o jis pats yra avinėlis. Ir Liudvikas ten kažkaip, aš tiesiog neatsimenu, ką jis atsakė, matyt dėl to, kad tai nebuvo kažkas racionalaus. Nepaprastai visos visuomenės turėdavo kažkokią aiškę paradigmą. Iš kurios semdavosi atsakymai tokius klausimus, kurie dabar mums, jie nebuvo klausimai, dabar jie tapo klausimais. Anksčiau to nebūdavo, jokioje tradicinėje visuomenėje to nebūdavo. Mes dabar gyvenam liberalioje visuomenėje, kurioje pirmą kartą, turbūt žmonijos istorijoje tai yra, kai kyla klausimų net ir dėl šeimos, ar žmonės ginčiasi, pykstasi, barasi, visą tai rodoma plačiai visuomenėje, visuomenė skaidosi į sektas, kurios vadinasi partijomis ir jos tarpusavyje taip pat kovoja. Tai tokių nuostabių dalykų iki 20 amžiaus pabaigos niekur nebūdavo. Kaip tu vertini mūsų dabartinę valdančią daugumą? Kiek duodi iš 10 pažymį kokią? Nerašysiu. Rašyk. Tai kad jie tarpusavyje nesutarė. Šiandien kaip tik kalbėjomės su vienu iš valdančiosios daugumos atstovų išsamei, vakar kalbėjome su kitu. Konservatorių ir laisvę? Konservatorių. Okay. Ten nėra, tai jie nėra šeima. Jie mėgsta sakyti, mes bendruomenė esam. Toks dažnas pasakymas. Komuna, va, kas yra. Sakau, mes bendruomenė. Okay. Mūsų partija yra bendruomenė. Tai iš to bendruomenė yra tokių aistrų ir nesutarimų, kurių kartais ir tarp priešų nerasi tokių kibirkščių. Tai ir ten tas pats, ir nelygioj vietoj, ne dėl šeimos sampratos daugiausia, o dėl kur kas rimtesnių dalykų, tarp jų gynybos, saugumo, suvokimo, ir yra labai rimtų nesutarimų. Ir dabar, jeigu aš rašysiu balą, tai kam aš rašysiu? Pavyzdžiui, dėl gynybos balą. Ar tam, ką apie gynybą galvoja mano bičiulis nacionalinio saugumo komiteto Seime pirmininkas, ar ministras krašto apsaugos? Na, būtų skirtingi balai, kuriuos aš rašyčiau tikrai. Mhm. O ir vidurkio aš čia neišvedinėsiu. Tai yra skirtingos pozicijos visiškai. Ir kartais lemia viena, kartais lemia kita. Na, labiau žinoma, lemia ministro. Tai kaip man dabar balą rašyti? Aš parašęs blogą balą, aš nuvertinčiau ir tas pastangas, kurias deda tos partijos politikai, kurių padariniai yra teigiami, mano supratimu. Okay. Tai čia neišeina balą visai partijai. Atsimušiai. Kalbi kaip politikas, diplomatiškai. Įjungi tokią, žinai. Okay, okay. Kaip tau nacionalinis susivienimas? Ir aš tą klausimą sėju su tuo, kad aš juos kaltinu tuo, kad jie populistiškai, bet tikiu, kad nepiktybiškai už gero noro užsiima slippery slope logikos klaida, tai yra slidžios nuokalnės eksploatavimo. Slidžios nuokalnės loginė klaida, labai geras jos pavyzdys būtų, va, leiskim Lenkam rašyti jų pavardes su W ir panašiai, tai rytoj jie pareikalaus autonomijos. Čia yra toli einančios prezumpcijos, kurios ir yra slidinuokalė.
Kaip aš vertinu, juos ar jų... Jų šansus ir apskritai juos. Nes aš neslėpsiu, aš simpatizuoju Vytautui Sinicai, bet tai yra ko gero vienintelis iš jų, kuriam aš sakyčiau, Vytautai išmestų tą radžilą, priink truputį tokių kaip tu daugiau ir tada gal net aš duosiu jums savo balsą kada nors, nežinau. Ten kaip ir turbūt visų kitų partijų rėmėjų gretose, rinkėjų gretose yra visko. Mhm. Ir vertinti, vėl čia jau ne dėl to, kad skiriasi pozicijos, kaip dabar, kai kalbėjom apie valdančiosius, tai ja. Tam akivaizdu. Mhm. Bet dėl to, kad yra įvairių žmonių. Kažkada man taip pat buvo sunku, kai vertinti, tarkim, tuo metą kandidatę į prezidentus Ingridą Šimonytę, visiškai nevertinant labai aktyvių jos rinkėjų rėmėjų. Taip, taip, taip. Dalis, kurių man, švelniai tariant, jų elgesys, jų kultūra kėlė tai, kas yra visiškai priešingas susižavėjimui. Nemaža dalim, tai ir yra tie, kuriuos aš vadinu kaimo ura-liberalai. Taip, taip, aš apie juos kaip... Ir, okay. Tai jų yra ir čia. Taip. Atrodytų partija nedidelė ir lyg tai nėra kažkokių tokių labai gausių kariuomenių nei Facebook'e, nei kitur, bet pastebėjau, kad politinės kultūros atžvilgių ten irgi yra bėdų. Mhm. Ir tu, kaip sakai, kaimo ura liberalų, ne taip seniai man teko pamatyti blokuotinų socialiniuose tinkluose atveju. O jie visada sako, oi, išblokavo, nes nepakentė kritikos. Taip, taip. Kaipgi kitaip jie gali sakyti? Aha. Dažniau tekdavo yra susidurti su šitais reiškiniais, kai puldinėdavo kaimo ura liberalai, kaip sakai. Na, o čia teko ir su kaimo ura dešiniaisiais susidurti, kraštutiniais turbūt dešiniaisiais, kaip dabar mėgstama sakyti. Aš pastaruoju metu daug samprotavau apie tai, nes aš esu mąstytojas, jeigu tu pastebėjai. Taip, pastebėjau. Ir jeigu tu pastebėjai, mano ratas persidengia su taip tarpe su tais, kuriuos mes turbūt lengva ranka vadintume faraitų. Nu, tarpsime, mano draugų tarpe yra ir aršių. Nu, ne šių aktyvių eikų į bažnyčią, kurie prakeikia viską, kas su vaivorykšte, kad tų, kuriems LGBT yra būtinai komunistai, kurie remia Hamas visi, tai jų tarp yra mano draugų ir jie geri žmonės, aš tikrai žinau. Bet mano tarp yra ir tų iš kitos pusės, kur yra ir ura liberalų, kur tarsi racionalus vainas žmogus Sinica išvadina naciuku. Nu, žinai. Ir aš kartais galvoju, kas yra blogiau, tie ar tie. Ir reiktų rodyti tie ir tie. Tarsia, žiūrėjau, bet aš kol nebuvo socialinių tinklų, tie dalykai būtų sunkiai įmanomi. Nes tie žmonės, jie nesusitikinė gatvėje, kažkur būreliuose, kokiuose nors. Mes gyvenam prie armagedoniniais laikais. Tai žinai, senės susprogdins internetą, bet čia mums dalyko kokie 5-6 metai. Manęs, tarp kitko, dažnai klausia, kaip čia atsitiko, ar Algis tapo dešinesnis konservatorius? Aš esu dešinesnis dabar, negu, nes yra, prieš 10 metų. Yra dar tų, kurie mane, žinai, ten... Algi, tu čia radio šau darai, tu čia, žinai, tu liberalas, ten, nu, ura liberalas vas nesakau, hebra, nu, aš truputį keičiuosi irgi. Tai aš baigsiu mintį. Aš, dabar kas yra baisiau mano galva, ar kaimo ura liberalai, nebūtinai kaimo, ar tie linkiai faraitą, vadinkim, tie, kurie naivesni, tai tie liberalesni, jie turi geresnį humoro jausmą. Jie dažnai yra intelektualesni, jie turi labiau daugiau wit, jie geriau jokavo, jie geriau supranta jokus. Bet tokiu būdu jie tampa dar pavojingesni, nes čia yra mokyto durniaus atvejs. Taip, taip, taip. O tie yra nuoširdesni ir aš nežinau, ką aš labiau linkęs pasirinkti, kai vyksta Armagedonas, aš nežinau, į kurią slėptuvę eit. Bet tikrai, kaip pamatai, neįtikėtino kvailumo apraiškas ir jos pareina iš tos save norinčios tokia laikyti pirmosios Lietuvos, tai yra kur kas baisiau, negu kai iš antrosios ten yra vienas kitas toks keistesnis atvejis, bet šiaip apskritai paėmus, tai būtent tų, kurių pretenzija būti intelektualais yra labai labai išpūsta, būtent jų baisi raiška, nu, kurios pykina tiesiog. Kultūros aš turiu prisimti save akmenį, aš pats toks buvau, kai man buvo kokie 30 metų, net daugiau, žinai. Čia su jūs jaunystės dalykai, bet kurie turi praeiti, o paskui kurios yra tiesiog sustojęs laikas. Iš mūsų bendrų pažįstamų, nerodysim pirštais. Bet kai sakom kaimas, tai tarpukario kaimas tiek šviesių žmonių. Ja, kaimas, tu puikiai supranti, kad aš neturiu omeny geografinės savokos, tikrai ne. Taip, taip. Taip, va. Tu gali rasti Vilniuje gimusį ir užaugusį asmenį, pas kurį atėjęs į jo virtuvę penkiaukščiam, ten smirdės šuo, bus prikarpyta nagų ir bus iki šiol uždengtas televizorius su tą nertinę, žinai, tą setkutę, motulės nertą, žinai, telikas. Ir atviršiai galima būti. Na gerai.
Eikime mes vis dėlto dar prie... A, nu gerai, kad mes jau esam vidaus politikoje. Dainių Žalimas, jūs bičiulė, kaip aš matau, iš pastarojo meto, tu parašiai paustą, kad jūs klubą įkūrėt konservatyvizmo ar kažkas. Taip, mes su jo 98-7 netgi metais susipažinom, nuo 98 labai jau nuoširdžiai bendravom. Tu tikrai esi dešinesnis ir jis tikrai yra liberalesnis, bet jūs ne tvarkoj sutarėt, ne? Taip, taip. Ar jis būtų geras prezidentas? Aš nežinau. Tikrai nedarysiu nei reklamų, nei antireklamų, nei mūsų laidoje, nei kur nors kitur. Tai jau turi spręsti, ar jis bus geras prezidentas tie, kurie balsuos už arba prieš. Aš tik tai galiu pasakyti, kad tikrai labai seniai jį pažįstu ir pažįstu iš gerosios pusės būtent kaip žmogų, kuris... Na, jis būtų tas, kuris įsiklausytų, atsiprašau, kad pertraukiau. Įsiklausytų į... Oponentą, tarkim. Taip. Diskusijų laidoje, pavyzdžiui. Taip. Tikrai taip. Ne, nėra tas reiksnys, kuris šaukia ir negirdė. Jis yra emocingas, bet čia yra, nu, gerąja prasme, neperžiūrėtas. Jis yra gyvas, jis yra gyvas, jis yra taip. Ja, taip. Ja. Merkurijus. Aš prisiminiau Queen atlikėją. A, ja. Jis buvo labai gyvas žmogus. Taip, taip. Iki to meto, kai jis tapo jau nelabai gyvas. Tai šito šviesoje, ar tau neatrodo, kad Ingrida Šimonytė galėtų būti pakantesnė, tai durnesnei Lietuvai? Ir laimėtų daugiau dividendų iš to? Kodėl? Aš nesupratau. Kitaip sakant, ji galėtų kitas iki nebūti tokia sarkastiška adresu. Aš nekalbau apie adresu Širinskienės, ten kur galvijas yra, bet... Bet ta Širinskienė už jos stovi daugybė žmonių, kurie įsižeidžia, kai jie Širinskienė. Turime, būtų gerai, jei būtų kitokia. Taip. Aš apie tai kalbu. Ko gero, taip. Jei pačiai būtų geriau ir jos galimybės turbūt būtų didesnės, gal pragmatiškai žiūri. Aš nežinau, kaip jie žiūri savo viešą raišką. Tai yra sąmoningas pasirinkimas kalbėti viešai taip. Ar tai tiesiog yra, na, sielos šauksmas, noras būti. Nu, tiesiog taip išeina, kitaip negali. Nežinau. Bet kokia atveju yra nuoširdį ir gera, nu, mano nežinau. Nežinai? Bet tas pats kankorėžis gali kristi ir Nausėdos lauką, jis galėtų irgi truputį būti paprastesnis, ne? Ir gyvesnis. Man atrodo, jis įžeidus yra per daug. Tarsi žmogus eina į politiką, jis žino, jis turėtų žinoti, kas jo laukia tenai. Tad purvas, purvas ir purvas. Ir net iš buvusių draugų purvas, dažnu atveju. Kad daug yra politikoje gana jautrių žmonių, tiesą sakant, ne, čia ne vien apie Nausėdą reikėtų kalbėti. Mhm. Ir aukščiausiose postuose yra buvę jautrių vyrų ir moterų. Prietaisas, aš girdėjau, jis labai jautrus. Kurie įsižeidžia. Mane prietaisas į policiją vieną kartą apskundė, kad aš pasakiau, kad jų govidai yra debilai. Kodėl tu toks nešvelnus esi? Aš dar labai švelniai išreiškiau. Ir aš jam daviau labai gražią pravardę, prietaisas, čia žinai. Kalbant apie prietaisus, žinai, kad rusai pavogė Lego ir pavadino Oleg. Čia pastarojų metų yra... Da, rusai gamina Lego, bet, nu, Lego viskas kaip Lego, tik tai Oleg vadinasi. Įsivaizduoji. Ar tu pažįstamas su Nausėdėse? Ėmės interviu? Daug kartų. Daug kartų ėmės, kai jis buvo ekonomistas. Taip, mano turbūt... Laidą remia Meistro namai.